Štai ir pasirodė naujai iPhone 16 Lietuvoje. Pirmuosius telefonus ankstyvą rytą kartu su Vaidu Baumila pristatėme savo klientams. Na o šiandien aš, Lukas iš Apple autorizuotos parduotuvės iStore, apžvelgsiu, kas ginojo ir įdomaus šiuose modeliuose. Tai ką, gal išpakuojam? Pradėsime nuo didžiausių Apple naujienų – iPhone 16 Pro ir iPhone 16 Pro Max. Tik išpakavus, pasimato glotnus titano dizainas, kuris tikrai priverčia sustoti ir pasigražėti. O nauja Desert Titanium spalva tiesiog užbūrė. Telefonas yra lengvas, bet tuo pačiu itin tvirtas. Laikant rankose naująjį iPhone 16 Pro, matosi didesnis atnaujinimas tikra to žodžio prasme. Dabar jau net 6,3 colio ekranas iPhone 16 Pro ir net 6,9 colio iPhone 16 Pro Max modelį perteiks dar neatrastus pačius maloniausius pojūčius. Jūs tik pažiūrėkite, koks ryškus ir didelis vaizdas, koks dėmesys detalėms ir koks malonus pojūtis žiūrint mėgstamiausius filmus ar žaidžiant įdomiausius žaidimus. Dažnai fotografuojate? Puiku, nes dabar su iPhone 16 Pro modelių kamera pakilsite į visai kitą lygį. Su nauju 5 kartus didinančiu telefoto objektyvu galėsite užfiksuoti detalės iš didžiausių tolių, o net 48 megapikselių ultra-wide objektyvas puikiai tiks tiek plačioms panoramoms, tiek stulbinančioms makrofotografijoms. Na, o naujas kamera control mygtukas leis lengvai ir greitai keisti nustatymus, kad pagautumėte kiekvieną tobulą kadrą. Visai nesvarbu, ar tai būtų krentančio krioklio vaizdas kelionėje, ar mėgstamiausio atlikėjo koncertas. Galėsite užfiksuoti puikią nuotrauką ar vaizdo įrašą per rekordiškai trumpą laiką. Tiesiog paspauskite kamera control mygtuką ir jūs jau fotografuojate. Norite greito veiksmo? Tuomet Action mygtukas jums tikrai patiks. Tiesiog susikonfigūruokite Action mygtuką į jums reikalingiausią funkciją, kad greitai ir paprastai įjungtumėte žibintuvėlį, paleistumėte muzikos grojaraštį ar paskambintumėte mamai. Alio, mama? Naujos funkcijos suteiks visas galimybės kurti profesionalaus lygio filmus ar muzikinius klipus atlikėjams tiesiai iš savo telefono. Tarsi visa filmavimo komanda būtų jūsų kišenėje. O dabar pakalbėkime apie našumą, nes itin galingas A18 Pro lustas tikrai turės ką pasiūlyti. Tai tikras jėgos ir greičio simbolis, leidžiantis ne tik lengvai redaguoti vaizdo įrašus, bet ir žaisti aukščiausius grafikos žaidimus, vykdykite įvairiausias užduotis ir pasinerkite į nuotykį su naujausiu iPhone 16 Pro, kuris tikrai sukurtas ateičiai. Dėl baterijos veikimo trukmės, kuri priklauso nuo jūsų naudojimus įpročių, galėsite būti ramus, nes jos užteks ilgiau nei įsivaizduojate. Iki 27 valandų baterijos veikimo laikas iPhone 16 Pro ir net iki 33. Tikrai taip, iki 33 valandų baterijos veikimo trukmė iPhone 16 Pro Max modelį leis nevaržomai dirbti, fotografuoti ir mėgautis naujoju iPhone 16 Pro Max telefonu. Taigi toks tas naujasis iPhone 16 Pro. Genialu kiekvienu aspektu. O dabar atėjo laikas ir iPhone 16 telefonams. Išpakuojant naujutėlaičius iPhone 16, į akis krenta naujas kameros dizainas. Aliuminio korpusas ne tik elegantiškas, bet ir tvirtas. Na, o spalvų pasirinkimas šiais metais džiugina ypatingai. 5 ryškios spalvos patenkins net išrankiausią akį. 6,1 colio ekranas dar labiau išryškins visas detalės, ar žiūrėsite filmą, ar nostalgiškai naršysite po galeriją, viskas atrodys tiesiog tobulai. Šypsokitės, nes jūs fotografuoja net 48 megapikselių Fusion kamerą, su kuria galėsite padaryti nuostabias nuotraukas su įspūdingu detalių tikslumu. Itin plataus kampo ultra-wide kamerą su automatiniu fokusavimu dar labiau praplės jūsų fotografijos galimybės. Smagu, kad ir iPhone 16 modeliuose randame minėtusios kamera control ir action button. Lengvai atlikite daugiau, vos keliais spustelėjimais. Džiugios naujienos dėl baterijos. Su visiškai nauju A18 lustu iPhone 16 gali pasigirti visos dienos veikimu iki 22 valandų, o iPhone 16 Plus net iki 27 valandų. Keliauti fotografuojant, dirbti naršant ar ilsėtis žiūrint filmus galėsite tikrai ilgai be įkrovimų. Tiesiog negalima nepaminėti Dynamic Island. Jis ne tik atrodo puikiai, bet ir suteikia greitą prieigą prie visų jūsų pranešimų ir tuo metu grojančios muzikos. Tai tikrai palengvina gyvenimą. Savo iPhone 16 galėsite lengvai ir greitai įkrauti naudodami USB-C jungtį arba bevieliu būdu su MagSafe įkrovikliu. O apsaugoti naujosius iPhone telefonus galėsite su įvairių spalvų silikoniniais MagSafe dėklais. Taigi naujieji iPhone 16 telefonai siūlo tikrai platų galimybių spektrą.
ką su jais galite sukurti. Na, o tautiečiams turiu puikių naujienų, nes su iOS 18, naujaisiais iPhone 16, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro ir iPhone 16 Pro Max telefonais galėsite mėgautis lietuvių kalba. Taigi tiek ir dar daugiau jums žada naujieji iPhone 16 ir iPhone 16 Pro telefonai. Tai tikri technologijų šedevrai, su kuriais atsiveria dar neatrasti kūrybos horizontai. Šios iPhone modelius ir kitus Apple įrenginius jau galite įsigyti iStore parduotuvėje. Iki kitų kartų.